Sveiki, mėlyjei. Šis mano reportažas yra iš festivalio Mandala 2021 ir noriu jums parodyti, vyksta rytinis užsiėmimas, jogos užsiėmimas. Ir žinot, ką noriu pasakyti? Dažnai žmonės galvoja, kad galima išeiti į dvasingumą tik tai darant kažkokias tai dvasinės praktikas, ramybės, kvėpavimo, dar kažką. Iš tikrųjų, kūno lavinimas yra vienas iš esminių dalykų einant dvasingumo keliu. Vien todėl, kad mes negalim jaustis gerai, kada mūsų kūnas sustingęs, kada jisai įsitempęs, kada jis skauda. Mes negalim nei atsipalaiduot, mes negalim sutelkti savo dėmesio, mes negalim medituot, mes negalim prieiti kito ramybės taško, kuris ir yra pagrindas viso to, ką mes darom gyvenime ir viso to, kaip mes einam į dvasingumą. Todėl kūno palikt negalima. Su skaudančiu kūnu jūs nenueisit niekur į ramybę, nes visų mūsų praktikų gyvenime esmė tai yra atsipalaidavimas į ramybę. Tik tai tada, kada jūsų kūnas nusiramins, kada smegenys nusiramins, tada bus galimybė atsipalaiduot ir atsipalaiduos išorinis pasaulis. Taigi, nuoširdžiai linkiu jums kiekvieną rytą pralavinti savo kūną, padaryti jam džiaugsmingą mankštą. Naudokitės šitom galimybėm. Kiekvieną rytą jūs turite galimybę. Tiesiog pasinaudokit ją. Ačiū jums.